Tai sveiki visi. Toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir kaip matot, svečio pristatinėti nereikia. Karo istorikas Valdas Rakutis. Labai diena. Ir šiandien turėsim tokį nestandartinį epizodą. Reikia kartais padaryti vieną kitą gerą darbą ir va vienas mūsų žiūrovas ir Patreonas godėsi, kad yra tema, kurią jis labai norėtų išgirsti epizodą. Tema buvo siūlyta kitam podcastui, bet nepavyko, žodžiu, niekaip jos realizuoti. Tai vat mes pasikvietėm Valdą Rakutį ir pasišnekėsim apie labai rimtą istorinę asmenybę, generolą Povilą Plechavičių. Ir jo peripetijas. Pagrindinis akcentas buvo tas epizodo pašnekėti, ar tikrai jis buvo toks nuožmus ir netgi per žiaurus su bolševikais, bet aš manau, čia būtų labai siaura, mes gal apžvelgsim visą tą jo laikotarpį. Generolas, kuris sugebėjo kovoti ir su bolševikais, ir su lenkais, ir galų gale antram pasauliniam pačioje ten jo pradžioje. Tai unikalus veikėjas ir patirtį sukaupė pirmam pasauliniam kare. Tai žodžiu, nu, matyt kito tokio reikėtų paieškoti. Tai Valdai, pradėkim gal nuo to, kaip tokia asmenybė atsirado vat, mūsų toj naujoji demokratiniai valstybei, kuri susikūrė, galima sakyti, iš istorinės dvasios. Kaip čia taip nutiko, kad tokia subtili figūra įvirto per 40 metų, 30? Aš manau, kad visos tos ypatingos istorinės asmenybės jos susiformuoja dar senoje santvarkoje. Ir mane visą laiką labai domino tas perinamasis laikotarpis tarp Rusijos imperijos ir Lietuvos Respublikos, apie tas idėjų perėjimas ir sakykime, ir konfliktas tarp jų, kažkas naujo atsirado to laikotarpiu. Tai Povilas Plechavičius priklauso tai kategorijai Lietuvos bajorų, kurie tarnavo Rusijos imperijos kariuomenei. Tai tuo metu, kada jie tarnavo toj Rusijos imperijos kariuomenei, jie nežinojo, kad bus Lietuvos Respublika. Reikia suprasti, kad žmogus nežino, kas vyksta ateityje, jisai tarnavo ten. Bet 14 metai kažkokios jau dvasios buvo, žodžiu, kad budimas buvo tautos jau prasidėjęs, kai jisai išėjo į kariuomenę. Taip, bet tuo metu didžiausios svajonės žmonių, kokios galėjo būti, tai kad Lietuva turės kažkokią tai ten kultūrinę, kažkokią tai autonomiją Rusijos imperiją. Apie tai, tiesą sakant, kalbėjo ir Vilniaus Seimas, apie tai galvojo žmonės rinkdami deputatus į Rusijos dūmą ir taip toliau. Tai tuo metu atrodė tai visiškai priimtinas dalykas, tuo labiau, kad visa Europa buvo apimta tų imperijų, vienokių ir kitokių. Ir labai buvo mažai tokių tautinių valstybių, kaip mes įsivaizdavom. Tai atrodė visiškai normalus dalykas. Nu, visa Austro-Vengrijos imperija gyveno panašiai, kiek ten tų tautų. Tai natūralus tas požiūris į tą valstybę buvo toksai, kad jau daug metų gyveno kartu. Ir atrodė, kad tai ir gyvens dar taip ilgai. Niekas negalėjo pagalvoti, kad Rusijos imperija gali subirėti. Tai buvo neįmanoma. Ypatingai tuo metu 20 amžiaus pradžioje, kada ta imperija iš tikrųjų stipriai progresavo. Ir gal per stipriai progresavo. Nes, žiūrėkit, 1861 metais Rusijoje dar baudžiava, tai dar galima sakyti, nu, iš vis kažkokia tokia keista santvarka, nu, tai atitinkanti ten, nežinau, 18 amžių, ten kito pasaulio šalyse, dar 16 net amžių, nevelti dar feodalizmų, iš tikrųjų, luomai dar egzistuoja. O reiškia, jau po kelių dešimtmečių jau jinai vykdo tokias reformas ir čia vyksta tokie procesai, kaip kokioj nors Didžioji Britanijoje ar Prancūzijoje ir kitoje Europos daly. Tai čia per labai trumpą laiką įvyko labai daug pokyčių. Ir tie pokyčiai natūraliai keitė pasaulį ir labai greitai besikeičiant pasaulį, kartais sunku įsivaizduoti, kaip išlaikyti kažkokias tradicijas. Iš kita imperija, jinai iš išorės atrodė labai tradicionalistiškai tarsi judanti, bet viduje ten vyko didžiuliai procesai. Ir tie, kurie ten žmonės gyveno, jie jautė tą kitimą. Ir man toks, na, mano tuometinis gimnaitis, reiškia, yra pasakęs, kad Lietuva niekada taip gerai negyveno kaip 14 metais. Aš ilgai galvojau apie šitą posakį ir paskui radau priežastį, kodėl tai buvo. Iš tikrųjų, tam tikras... Prieš karą turiu menį. Taip, taip. Nes mes, jeigu norime suprasti Plechavičių, turime suprasti, iš kur jisai atsineša daug savo charakterio savybių ir savo tam tikrus karinius gebėjimus. Tai jis pasirenka tarnybą kazokų daliniuose. Ne šiaip kokioj ten kavalerijoj, reguliarioj ar kur nors. Bet jis kaip Lietuvos bajoras, aišku, jis turi tarnauti kavalerijoj, tai jam tai yra labai aiškus prioritetas, nes bajorai visą laik savį įsivaizdavo kaip raiteliai. Tai, nu, tai viso Europoje tai yra toksai truputėlį bajoriškas reikalas.
ir daugelis tų karinių dalykų, ką jis paskui įvedė, įnešė į Lietuvos kariuomenę, tai jisai atsinešė iš tos kazokų kariuomenės. Tai vokiečių karininkai ten žiūrėdavo, kaip mūsų ten parodomosius pasirodymus, mūsų kavalėjo sakydavo Europos kazokai, reiškia kažkokia tokia keista formuoti. Tai va, ir ginklai ten, ir kiti dalykai. Ir be to reikia pasakyti, kad Povilas Plechavičius nebuvo vienas. Jis dar kit turėjo ir brolių, tai jie ten komandėjo į tuos dalykus. Ten Aleksandras Berocio brolio vardas buvo. Tai jie tenai pasirinko tiesiog tokį kelią. Na ir taip jau jiems išpuolė, kad jie pateko tą pirmą pasaulinį karą. Ir tas pirmas pasaulinis karas Rusijoje buvo labai nesėkmingas. Tiesą sakant, išskyrus Austro-Vengrijos, reiškia tą frontą, kuriem dar ten pavyko kažką pasiekti, prieš vokiečius jie nieko negalėjo padaryti. Ir tas, sakykime, pirmas pasaulinis Lietuvos teritorijoje, jisai yra kaip ir mokslininkų ištirtas, bet žmonės tai nelabai jį mato. Nu, čia gal Kaune daugiau žino, kad čia kažkokios tai Berto šaudė, tai, bet šiaip Lietuvoje bendrai nelabai kas ten ką žino, tuo tarpu Lietuvoje vyko gan savotiška karyba. Pirmo pasaulinio, tai yra kavalerijos karas. Kavalerijos karas. Ir kaip tik 15 metais Lietuvos teritorijai vokiečiai nežinojo, kur dėti kavaleriją, nes vakarų fronte visiškai nepasiteisino ir vis tiek tie žmonės ten buvo paruošti, tai jos suvežė čia. Ir čia va, mūšiuose prie Šiaulių, prie Dubysos įvyko didžiuliai kavalerijos mūšiai. Ir vienoje ir kitoje pusėje, nes Rusai irgi turėjo labai daug kavalerijos. Tai, va. Tai čia jau pasirodė, kad šitose teritorijose, kur yra lygų, kur nėra kažkokių kalnų ir taip toliau, ta kavalerija vis dar yra labai efektyvi kariavimo forma. Na, tai natūralu, kad toks Povilas Plechavičius čia buvo, kaip sakant, labai pageidautinas žmogus. Bet jis nepatenka iš karto į reguliariją kariuomenę, o reiškia, kada jau Rusijos imperinė kariuomenė subyra, jisaigi dalyvauja kovose su raudonaisiais, tai yra realiai dalyvauja Rusijos revoliucijai. O Rusijos revoliucija yra ypatingai baisus karas, todėl, kad ne viena pusė kitos negerbė ir elgiasi ypatingai žiauriai. Ir ką reiškia žiauriai? Tai reiškia nukenti. Arba pats tu dalyvauji kažkokiose baisiose ekspedicijose, arba tavo draugai ten žūsta, ten kaip nors jie nukankinami. Tai čia aš prilyginčiau tą Rusijos revoliuciją tokį, nu, kaip mūsų pokario kovas kažkas tokio. Iškia toks asmeniškas netgi toksai reikalas. Ir kaip sakyt, ypatingai Rusijos imperijos karininkai blogai jautėsi tarp 17 metų vasario ir spalio tų revoliucijų. Nes, nu, kaip sako, vasario tai revoliucija, o spalio tai perversmas. Čia taip teisingai būtų istoriškai tos reikalus galima būti įvardinti. Tai ten, kada ta dvivaldystė buvo ir kada jie nieko negalėjo padaryti ir kada, reiškia, norint kažką tai padaryti, reikia gauti ten kareivių ir jūreivių ten tų tarybų pritarimus visokius, ten, nu, ten tokie baisus chaoso laikai. Ir žinoma, kad Povilas Plechavičius, jisai turbūt atitiktų tokio, reiškia, to Kornilovo maišto dvasę, kad reikia čia juos visus tos raudonosius tiesiog griežtai pastatyti vietą, įvesti karinį diktatūrą, padaryti tvarką ir tada baigsis tos nesąmonės. Tai vat panašioj dvasiai jis atkeliauja į savo gimtuosius namus. Į Žemaitiją. Į Žemaitiją. Ir visiškai jis nesiruošia niekur čia labai kariauti, nes jisai mano, kad jau jam gyvenime to užteko, nes visi kažkodėl įsivaizduoja, kad karas yra malonus dalykas. Tai anaip tol, tai yra labai bjaurus dalykas, ypatingai, jeigu dar pilietinis karas Rusijos tenai, ten baisus. Na ir jis ir brolis jo grįžta, reiškia, ir jie čia tikisi ten ramiai, kaip sakant, na, sulaukti kažkokių normalių laikų. Nu, čia prasideda pas mus tas pats chaosas. Reiškia, Lietuvos teritorijoje prasideda tas bolševikų invazija, kuri vyksta, vokiečių kariuomenė traukiasi, raudonieji eina iš paskos. O vokiečių kariuomenė, jinaigi, na, kaip pasakyti, jinai negali kovoti su raudonaisiais, kadangi jinai patys apsikrečia tą lygą, jeigu taip galima pasakyti. Reiškia, visa vokiečių kariuomenė, ta pirmo pasaulinio karo kariuomenė, jinaigi užsikrečia bolševikiniam tom idėjom. Soldatin ratai atsiranda ir visokios kitokios nesąmonės, ir vokiečiam reikia pertvarkyti kariuomenę. Tai reiškia, jie atsitraukia iki jiems labai svarbių, o tuo tarpu pereina į tokius, nu, rusiškai dabar vadintusi kontraktininkai. Mhm. Jie vadinasi Freiwillige, tai yra, mes vis vadinam savanoriais. Nu, ten ne ta lietuviška prasme savanoriai, kad už dyką tarnauja, bet tie, kurie patys pasirenka kario kelią už pinigus. Kaip legionieriai, kas man. Legionieris yra svetimoji valstybė. Jie čia vis tiek tarnauja Vokietijos, nes reikia sudaryti skydą. Ne, ten buvo ten tas
reiškia, tas šeštasis rezervinis korpusas padarytas, kuris turėjo tiesiog sulaikyti von der Goltzo, reiškia, kuris turi sulaikyti raudonuosius, iki kol Vokietija ten kažkaip atsistos ant kojų. Tai mums atrodo, von der Goltzas kažkur toli, o Plechavičius šalia. Jie šalia yra, jie bendradarbiauja. Jie dirba, nes kitos valdžios ten Kaunas toli, reiškia, o jie čia Žemaitijoje sėdi, tai jie bendrauja iš esmės su to reiškiasi pasienio apsauga, su to šeštojų rezervinių korpusų, su Goltzu, jie gauna ginklus iš vokiečių, reiškia, ir jie gina šitą kraštą. Nes juos vietiniai gyventojai paprašo apginti. Nu čia, jeigu norit, reiškia, kaip kokiais viduramžiais valstiečiai kreipiasi į feodalą, kad jos apgintų. Kažkas to, kad čia vyksta. Nes valdžios nėra. Nėra valdžios. Visas tas kraštas yra tarsi vokiečių žinioj. Vokiečiai dar Lietuva vos kvepuoja, reiškia, tik tai pati jos pradžia. Na ir čia tokiam chaose, reiškia, byranti vokiečių kariuomenė, rusų kariuomenės dar visokių lygia, visokių belaisių grįžtančių namo, reiškia, reikia įsivaizduoti tą tokį chaosą, nes ten viskas maišosi. Ir visam šitam chaose reikia kažkaip ginti savo žmonės. O jam pavyksta suburti rimtą dalinį. Jisai, kaip sakykim, kazokų karininkas, tai yra vis tik tai kazokai visada buvo skirti tiek išorės kovai. Jis paručiukas, man atrodo, Rusijos Bet tiesą sakant, tai yra vat, būrio vadui pats tas laipsnis. Mes įsivaizduojam, kuo aukštesnis laipsnis, to geresnis karininkas. Ne, jisai vat, tokiam būriui vadovauti pas geriausias laipsnis yra vat, tas paručiukas, tai tik tu leitenantą mūsų.